Labas rytas. Tikrai smagi salelė, ta prasme, patys geriausi linkėjimai jai. Jei kas nors plauksite Dunojum, tai žinau, kad, nu, ta prasme, nepraleisite jos. Nors galite ir šį praleisti, čia nemažas atstumas nuo kranto. Tai jeigu laikysite seno kranto, tai šitą taip galite ir pražiopsoti, nes taip jinai iš tolo, nu, tokia sala kaip sala. Bet va, kai atplaukė, tai kažkas tai tokio gražaus, smėlis. Tik kopų trūksta ir biški daugiau bangų ir būtų jūra, bet gerai, nėra bangų, man gerai. Dabar iš dalies neišeina daug kilometrų nuirkluoti, nes va, vakar užvakar buvo vėjas, tai per bangas kapoju, nors aišku ir laikais į kranto, kur mažesnės bangos, bet vis tiek. Vėjas turi daug įtakos, o šiandien ramesnė diena. O paskui visos kitos vėl vėjuotos, tai šiandien tokia ramiausia diena per visą ateinančią savaitę turbūt. Tai palsėsiu, nes kai nebanguoja, kai va toks va oras, tai gali biški ir kažką palsėti. Kai banguoja, turi visą laiką ir kuoti. Tenais didelę siurblinę praplaukiau, pasinaudojau Google Translatorių, nufotkinau tą pavadinimą iš bulgarų į lietuvių ir viskas, ne, iš bulgarų į anglų geriau yra, fotkį įkėliau į appsą, ištranslėtino water pump, žodžiu, siurbyklą vadinasi, siurbė Dunojų, gal ir naudoja į geriamą, vis tiek čia. Nėra labai turtinga šalis, tai nenustepčiau, kad tas Dunojus plačiau naudojamas. Nu, gal gerimų ir nenaudoja, bet ten laistymui panašiai, tai čia jokių problemų. O gal ir gerimui. Nes kiek domėjausi, atsimenu apie Dunojų prieš kelionę, tai rašė, kad vienas iš panaudojimų Dunojus yra gerimas, tarp negerimui vandeniui. Tai nežinau, kuri šalis tai daro, kuri čia filtruoja ir panašiai, bet... Visko gali būt, kad va, Rumunija, Bulgarija. Aš irgi va, prasifiltravau Dunojų šiandien ryte su savo filtriuku. Jau
jisai gali iš 1000 litrų profiltruoti, tai tikrai ne problema, o dabar nuo sąlyginai visai švarus, skaidrus. Tai prasifiltravau 2 litrus ir pasidariau fantą su jupi. Nes kažkaip gaila savo gero geriamo vandens pilti 2 litrus dėl jupi, tai tiesiog Dunojų profiltravau ir viskas. Jau kelis kartus taip dariau. Dar nepratrydau, tai vadinasi gerai profiltruoja. Tai plaukiu į tokią atšaką Dunojaus ir visa tokia įdomi ir graži, siauresnė, seklesnė. Ir ant jos krantų yra toksai miestas Kozlodui. Galvoju, reik pasižiūrėti, kas čia nais ir visgi yra net Lidlas. Tai nemažas miestelis, pabandysim surasti Lidlą. Lidlas apie 15 minučių pėstute mano čia ir nusipirkti druskos bei sodos, kad skalauti dantį ir tuo pačiu gal ir kažkur pavalgysiu, vis tiek jau pietų metas. Ėm žiūrėti. O baidarė čia nais, priparkavau pakankamai saugiai. Filmuoju žolę, nes paskutinį kartą lyjo rugsėjo pirmąją. Visa apdegus tokia, išdegus. Five years, clean energy. Čia, žinot, man primena vieną, kaip ir mūsų, kaip pas mūsų yra tie kurortiniai miesteliai, kurie visi tvarkosi, gražinasi, tai šitas miestelis labai labai tą primena. Žinoma, šiaip tai šaligatvį labai gražiai sutvarkyti, aplinka graži, irgi žolytė, augalai, viskas fainai. Aišku, mašinos tokios pabirusios kai kurios. Daug ką stato, daug ką remontuoja, bet šiaip fainas miestelis. Tai žodžiu, gavau sodos, gavau druskos, skalausim, bandysim. Dabar staptelėjau čia kažkokiam restorane. Atnešė anglišką meniu, tai užsisakiau kol kas sulčių su ledukais. Ledukų. Šustrai. Ir kiaulienos susisakiau įdarytos. Nu štai va, kiauliena su grybukais padaže. Valgysi mėsiškai. Kažkaip pamiršau daržovių susisakyti. Nu, tiek to, užteks gėrimo. Mėsytė nebloga. Sumokėjau 7 eurus už patiekalą ir gėrimą. Dabar ką, laikas grįžti į baidarę. Tarp džiunglių.
Jo, tai paskutinį kartą pas mane lyjo tada, kai man skendo mano dronas, mano baidarė, tai buvo rugsėjo pirmoji ir tai palyjo kokį pusvalanduką. O šiandien yra rugsėjo 17. Nu tai, artėjom link 3 savaičių. No raining. Man gerai. O rekordas tai turbūt buvo apskritai per visas keliones, tai Afrikoje. Mes tenais prakeliavom 30 dienų ir nei vienos dienos nelyjo. Nei vienos. Atplaukiau, viskas, apsistojau, čia toksai šūks namelis ant viršaus, buvo atvaręs šeimininkas, pasimosikavom rankom ir viskas. Buvau susiskambinęs su Butzboy, su vokiečiai, su tuo kateriuku, tai sėdi su Linui, dar gal sakė pasims kajakų turą ir panašiai ir sprendžia, ką daryti su kateriu, nes kaip ir siūlo 2,500 eurų jiems parduoti, arba jie taip pat ir norėtų pasigabenti vokiečius. Nu, tai dar sako, iki kito antradienio, trečiadienio turbūt užtruks bus su Linu ir paskui jau kažkaip grįš į vokiečius. Tai dar nežino ateities savo katerio. Ir realiai daugiausiai diskutavom apie Ukrainą ir apie Rumuniją, tos pasienius. Dar taip pat užklausiau, nes jie taip pat kontaktuoja su tais dviem vokiečiais, kuriuos buvau sutikęs kajakininkais. Tai jie jau šalia Tulsos. Taigi, jau visai jiems arti ta juodoji jūra. Jo, o su Butzboys tai daugiausiai bendravom ir diskutavom, kaip geriausia man būtų daryti su pasieniu su Ukraina ir kaip įplaukti su Lina. Tai lėkiam, parodysiu. Tai dabar ką vokiečiai yra nuplaukę ir kur jų finišas, kaip ir visų pagrindė keliautojų Dunojumi, yra Sulinoje. Tai būtent čianais senasis Sulinos švyturys skaitomas kaip Dunojaus pabaiga. O va šitas visas darinys buvo supūstas per tūkstančius metų smėlio ir anksčiau Dunojus užsibaigdavo būtent čianais. Ir todėl šiandien ir pastatytas švyturys, o čia jau supūsta per daug metų. Yra taip pat ir kitas švyturys, Sulina Lighthouse 2. Jis toks kaip papildomas ir yra... Ne, čianais nėra švyturio, bet galvau, kad čianais gal ir yra. Turėtų būti. Jo, tai va, tai čianais yra pabaiga. Ir nuo išsišakojimo yra 80 km. 80 km, nu, apvalinam 80. Nes čia įsišakoja į 3 atšakas. Tai gali plaukti dar piečiau. Ta pagrindinė, kur jau skaitoma, nu, kaip ir tikroji Dunojumi, tikrai distancija. Tas tikros distancijos, jas visos 3 yra, ta prasme, sąlyginai visos, nu, ne tai, kad lygios, bet pilnavertės. Ir trečia atšaka, kurią aš pats plauksiu, tai vidurinė yra trumpiausia, kurią beveik visi plaukia, apatinė ilgiausia, matot, man kiek zigzaguoja, ir viršutinė tokia irgi netrumpa. Tai jeigu tu praplauki tuo standartiniu maršrutu, pasieki su Lino švyturi, tavo sąskaitoje yra 2850, kai kur Wikipedia taip pat rašo, kad nuo ištakų 2860. Tai
Nuo Donau Ešingen, nuo kur aš ir pradėjau irkluoti. Tai sakykime, aš skaitau, kad pas mane yra 2860 maršrutas, bet čia kaip registruos rekordų knygą, aš jiems palieku. Tai jeigu va šitą praplauki, nu tarsime, plauki ir iš tų trijų atšakų pasirenki šitą, tai turi 2860. Bet kadangi mano ilgesnė atkarpa, o ilgesnė finalė ne 80 km, o 122 km. Tai vadinasi, prie to reikia pridėti plus 42. Tai mano sąskaitoje jau bus 2892. Jau dar daugiau. Negana to, tai yra Ukraina. Ukraina, iš kurios biški yra komplikuota. Dėl to, kad išsiregistravimas iš Rumunijos vyksta čianais, Galati. Atrodo miestas, o prisiregistravimas vyksta čianais. Vadinasi, man reikia nuirkluoti 100 km per vieną dieną oficialiai, kad aš prisiregistruočiau. Bet man tas yra neįmanoma. Todėl aš vis tiek kažkur nelegaliai nakvosiu ir per antrą dieną pasieksiu į Izmailą ir čianais prisiregistruosiu prie Ukrainos. Tada legaliai jau irkluosiu Ukrainos teritorijoje ir pasieksiu Juodą jūrą. Teoriškai aš turėčiau išsiregistruoti iš Ukrainos šitam taške ir prisiregistruoti Sulinoje, kas yra apie 40 km, kaip ir nėra daug, bet kadangi čianais jūra ir panašiai, su vokiečiais nusprendėm, kad neapsimoka man išsiregistruoti. Kodėl? Aš geriau plaukiu iki pačio galo, čia yra Ukrainos žemė visur, pernakvoju ir tada anksti ryte šaunu į Suliną, į Rumuniją. Čia taip pat nėra jokių pasienių, todėl manęs neturėtų klausti dėl dokumentų įsiregistravimo ar prisiregistravimo. Nes tu tiesiog esi šalyje ir aš galiu jiems pasakyti, kad aš pradėjau irkluoti nuo Tulčos, nuo Rumunijos. Ir tarp, man niekur nieko nereikia registruotis. Tai grįžkime prie distancijos temos. Tai mano sąskaitoje yra jau 2892. Aš čia tarkim pernakvoju, čia yra toksai smėlio ilgas paplūdimys, kuris realiai sulaiko visas jūros bangas ir čia turėtų būti sąlyginai toksai ramus vandenėlis. Žinoma, jisai ramus nebus, ypač už mėnesio. Tai mano kelionė dar prailgėja, nes aš seku tuo smėlio paplūdimiu iš anos pusės, kur nėra bangų. Ir tada pati sudėtingiausia atkarpa būna, tai būtent šita. Kai čia jūra muša ir man reikia įplaukti į kanalą, į uostą. Tai čia va bus 2 km atkarpa, kurią neaišku, kai man seksis įveikti, viskas priklausys nuo vėjo. Na, bet tarkime, viskas pavyksta ir aš atplaukiu iki Sulinos, iki to pačio švyturio. Ir mano sąskaitoje dar prisideda 17 km. Nu, apvalinam čia 17,45, bet aš mažinu į mažesnę pusę. Sakykime 17. Ir tada bam, mano sąskaitoje 2909. Ir ką dar crazy galima padaryti, vis tiek Sulina yra toks miestas, į kurį nėra kelių. Tu į jį tik atplauki. Todėl pagrindinis keltas plaukia iki Tulčos arba iš Tulčos. Tai, ką dar galima padaryti, man iš Sulinos plaukti prieš srovę iki Tulčos, kur jau kažkas mane pasimtų. Kas yra dar plus 72 km. Tai dar plus 72 būtų 2981. Kaip ir trūksta iki 3000 km 19 km, bet žinokit, aš jau tų 19 km neturėsiu kur surinkti. Plaukti aukščiau nesąmonė, čia nieko čia nėra, nei privažiavimo ir panašiai, miškai ir
delta, nu beveik delta. Todėl iki Tulčios gaunasi tik tiek, daugiau aš nieko nepriraiz galiuosiu. Tai ar plaukti prie srovę 70 km, nežinau. Turbūt, kad neverta, nes užtrukčiau dar kokias 4 dienas. Ir manau, būtų visai gražus skaičius ne 2981, o tiesiog sutilpti į 2900 km. Tai būtų visai fun. 3000 ir plus galėčiau palikti kitam kartui, kitam rekordui. Tai iš dalies lieka sudėtingiausia, ta komplikuočiausia distancija, tai yra šita va. Kaip išspręs šitą dalyką, nes čia, sakė, yra nemažai policijos, ypač šitoje va vietoj, nes čia visi laivai plaukia, kruizai ir tanklaiviai panašiai per šitą uostą, čia daug policijos ir panašiai. Net vokiečių su jų kateriu jiems neleido išplaukti, nes, sako, jūsų ir per mažas laivas ir reikia kažkokių leidimų, popierių. Žinoma, kajakų nereikės tikrai leidimų, o kad mano mažas kajakas, tai čia ir tai faktas, bet priešingai ne jie, aš atplaukiu nuo Ukrainos. Ir yra kitas variantas, tarkim, jeigu stipriai banguoja, aš plaukiu palei krantą šitą ir tada arba nepalei krantą, arba tiesiai duriu į kanalą. Čianais, kadangi delta, čia labai daug smulkių išsišakojimų, kurių taip atrodo nematai, bet kaip prizumini, šitos visos gislelės tu jom kaip ir gali praplaukti. Tai tada būtų opcija tokia, aš čia vis tiek planuoju praleisti naktį ir nuo čia palei srovę, palei vėją, nes dažniausiai dabar vyrauja vėjai būtent nuo jūros, kalti kampą, tokį pjauti kampą ir įlysti į šitą kanalą. Mažiukas kanalas ir iš karto tu praplauki į ramų Dunojų ir atplauki į Sulinos. Kiek čia yra, kiek sutrumpė nuo to 17, nežinau. Tai žodžiu, bet vis tiek finalę bandyčiau padaryti 2900 km. Tai daug informacijos, bet norėjau jums šitą labai papasakoti, nes pačiam čia man labai įdomu. Ir vis teiraujasi kaip kas kur su tais vokiečiais, nes jie turi ir knygą ir panašiai. Beje, šitos jau paskutinės distancijos matuojamos nebe kilometrais, o myliomis. Bet aš specialiai dar pasiskaičiavau kilometrais. Tai va, tokios tokelės. Tai va, bus tas toksai neramus dalykas su išsiregistravimu ir prisiregistravimu. Žiūrėsim, gal kažką rumūnai pasakys, gal išeis kažkur arčiau prisiregistruoti. Manau, aš galėčiau teoriškai iš Galacis į Renis Ukrainoje, bet ar tai bus įmanoma, nežinau, reikės klausti ir panašiai. Žodžiu, gali vis tiek tekti apturėti tų nelegalių naktų, bet kažkaip praslysim. Ir finalas. Bet man iki to dar yra laiko, nes aš dabar esu maždaug čia, tai sakykime savaitė, kokios 3 geros savaitės. Mano kelionės liko, žali taškelė tai yra mano nakvynės vietos, tai jų tikrai daug, o geltono žvaigždutės tai yra visos kliūtis. Vokietija stipriai davė pasipriešinimo, bet dabar jau čia belieka tik ir kluoti. Biškai prastokas internetas. Jo, tas prieš srovę, nu, toksai challenging dalykas, toks iššūkis, taip, nieko nesakau, bet finale iš to prieš srovę ir klaimo mažai ką išlošiu, vis tiek nepasiekė 3000, tai ir sakė vokiečiai, čia nėra tokia labai malonė distancija, labai daug laivybos, daug katerių, daug bangų. Plotis čianais nėra didelis, ta prasme, kai aš sakau nėra didelis, tai čia yra mažiau negu 100 metrų. Jo, tikrai mažiau negu 100 metrų, apie 80 metrų. Tai gan siaura,
daug laivybos, tai tikrai nesijausiu aš ten maloniai dar prieš srovę kapodamas. Tai kaip aš grįšiu, iš Solino sakė, eina dažnai kiekvieną dieną greitaėgiai, ne kruizą, bet keltai. Tai tarkim į keltą įsimetu baidarę su ratukais ir atplaukiu į Tulčą per 5 valandas. Ir ta prasme, jau iš Tulčos mane kažkas galiausiai prigrieps. Tai manau toksai būtų optimaliausias ir protingiausias variantas. Nežinau, gal jūs turit kažkokių pastebėjimų, minčių. Dėl ko aš dar neįsiregistruoju iš Ukrainos, nes aš kai įsiregistruoju, jeigu čionais aš įsiregistruoju oficialiai, aš turiu be išlipimo į krantą pasiekti Suliną. Nu, nelabai įmanoma, nes aš norėsiu vis tiek išlipti į krantą. Ir geriau neįsiregistruoju dėl to, kad aš tada galėsiu ramiai visoje Ukrainos teritorijoje nakvoti ir būti kiek tik noriu. Policija neprisikabinės. O jau kai kirsiu sieną, tai jau kirsiu, ta prasme, įplauks į Rumuniją. Nu ir policija teoriškai nelabai ką turėtų man pasakyti, nes Rumunijoje ta upė nėra sudalinta, kaip čianais dabar aš irkluoju į 2 šalis. Čia tiesiog Rumunija, nu ir viskas. Aišku, gal čia ir aš užsirausiu, gal ir ne, bet šiaip turėtų viskas būti gerai, aš manau. Labai daug čia tų tokių baseinų, patys matot, daug kanalų ir panašiai. Sakė, šiaip vaizdingiausias, tai yra pats piečiausias maršrutas, jis yra ir ilgiausias, ir ilgas paplūdimys, nu žodžiu, natūraliai jau čia Dunojus įteka į Juodąją jūrą, bet tada komplikuotai man yra su grįžimu, nes tada iš dalies čia plaukti Juodąją jūrą labai nemažas atstumas yra, kad grįžti iki Sulinos. Taip kad nežinau, čia toksai nebūtų man pats geriausias variantas. Tai va, tiek idėjų, kalba eina apie 2900, tikiuosi viskas bus gerai ir susimatysime rytoj. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat ir čiau.